Sveiki, Rolandas iš Pajūrio. Dar vieną iškart klipuką įrašau, nepaisant, kaip sakau, galybės darbų, galybės minčių, galybės temų. Ir nors mano žiūrinčių yra be galo mažai, visgi šitos įrašus darau tiems, kurie pasižiūrės. Jeigu patiks, pasidalinkit mintimis, dėkit nykštuką, kils klausimų, minčių. Prašom, parašykit, padiskutuosim. Žinoma, komentarai turi būti atitinkami, švarūs, gražūs, tvarkingi. Tai va, dabar mintis paprasta. Labai daug žmonių nepatenkinti visko. Lygiai taip, kaip kas liečia politiką, lygiai taip, kas liečia ir gyvenimą. Esu, aišku, tas temas anksčiau užminęs, bet gal dabar visgi, jeigu rasis naujų žiūrovų, prašom, žiūrėkit, mąstykit. Tai va, yra labai daug nepatenkintų žmonių. Ir jūs tikriausiai nepatenkinti. Nesvarbu kuom. Bet galų galia sueina į mūsų pačių gyvenimą. Vat nepatenkintas tuo, vat tuo, vat tuo, vat anu. Gerai, o kas valdo, sakykit, jūsų gyvenimo vežimo vadžias? Jeigu tai jūsų gyvenimas, tai aš sakyčiau, visgi vairuotojas turi būti jūs. Mes, kiekvienas iš mūsų. Jeigu jums nepatinka aplinka ar kelias, kuriuo važiuojate, reiškia, reikia padaryti analizę ir kažkur kitur sukti, kažką kitaip keisti. Ar vežimą keisti, ar kelią keisti, ar apsisukti kažkur važiuoti kitur. Nes antraip patys suprantat, kas bus, jeigu jūs važiuosite ir didelės dabas. Tai va, lygiai taip gyvenime. Kaip esu sakęs, jeigu jūsų laivas, kaip sakant, plaukia teisinga linkme, tai jums visi keliai atsiveria, viskas bus tvarkoje. Bet jeigu jūs sugalvojat plaukti visai į pievas, nesiskūskit, kad kažkas ne taip. Jeigu jų pas jūs gyvenime kažkas ne taip, tai pirmiausia ženklas, kad reikia kažką daryti. Vat padariau, sakykime, tokį žingsnį, gavosi taip, taip ir taip. Jeigu tai yra negerai, kaip sakiau, saugumas, aiškumas, nauda, pasitenkinimas. Jeigu bent vieno iš tų nėra, jūsų kelyje, reiškia, jūs save varginsit ir galų galę daisit iki to, kad jūs nesuprasit, ko gyvenat ir iš vis kam gyvenat. O tai yra be galo svarbus dalykas. Nes nesvarbu, kiek tu pragyvensi, svarbu, kaip turiningai tu pragyvensi gyvenimą. Ką tu iš jo pasimokysi, kaip sakant, nuėjus anapus, jeigu tavęs paklaus vardan ko tu gyvenai, ką jūs atsakysite. Aišku, čia moralas po moralo, kaip sakant, bet taip yra. Ir ką noriu pasakyti, vat Facebook'e užtikau vieną tokį komentarą, kas liečia Eduardo Vaitkaus pasisakymus. Niekas nesakau, jisai buvo teisingas. Tiksliai nebepamenu minties. Čia užvakar maras. Ir kad iš tikrųjų galėtų būti tas dalykas kitaip. Nes Eduardas sako taip, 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 taip. O tą reikėtų visgi taip, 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 taip. Gerai. Ir sakykime, tai yra informacija. Ir ką žmogus tas su ją padarė. Jis išdėjo atvirai į Facebook'ą. Aš nieko nesakau, tebūnie, išdėjai vis, bet kad ta informacija suveiktų, pirmiausia reikėjo susisiekti, duoti žinutę Eduardui Vaitkui, kad gal taip ir taip ir taip ir anaip. O čia yra eilinis problemos iškelimas. Lygiai taip, kaip darbuovietėse darbuotojai ar dar kas nors. Nepragyvenau 100 metų, bet tiek, kiek pragyvenau, mačiau daug darbuotojų, daug darbuotojų. Ir pasakysiu vieną. Iš tikrųjų, tiek gyvenime paprasti žmonės, tiek darbuovietėse, tiek užsienį buvo vienas ir tas pats. Visi mėgsta iškelti problemas. Kaip Kernagio dainoj, gražiai išdžiaustume varžovų nuodėmes, gražiai uždangstume savas dėmes. Tai va čia lygiai tas pats. Visi stengiasi iškelti svetimą brudą, svetimą klaidas, viską iškelti, kad tik jis, kaip sakė, kad tą, jeigu nužeminsiu po savo kojam, tai reiškia, aš aukščiau būsiu. Ir sakykite, kas iš to? Vat
yra informacija. Gerai, susisiek. Problemas yra, yra problema. Gerai, o ar jūs pamastėt, kaip tą problemą galima būtų spręsti? Jeigu tai darbuovietė, aš nieko nesakau įvairiausių, būna žmonių įvairiausių valdžių, įvairiausių viršininkų, bet o ką jūs padarėt, kad būtų kitaip? Ar jūs pamastėt, vat reikėtų tą pakeisti, ar padaryti, ar tą, ar patobulinti, ar kažką, kad pasikeistų. Ar jūs tą mintį nuėjot, pasakėt kažkam tais? Vat kaip sakau su Eduardu Vaitku. Yra mintis ir o, koks aš gudrus, aš radau, kaip sakant, nu, ne tai, kad trūkumą, bet o, vat gali būti taip, oi, koks aš gudrus. Nu ir kur ta mintis nuėjo? Niekur. Į Facebooką nusikanalizavo. Tai va, gyvenime būkit malonus, kaip sakant, savo, darykite taip, kaip reikia. Yra problema, gerai, aiškinamės, taip ir taip, iš karto, jei yra kažkas netvarko, gerai, pamastykite, o ką galima padaryti. Ateina pas jūs vaikas, kažko skundžiasi, tai ką jūs, ai, tai va sakiau, aš tau tą, na, tu vat ne taip darai, va tu tau, ja, na. Dažnai tai būna, patys žinom. Tai va, jeigu pas jūs atėjo patarimo, nu tai ir duokit patarimą. Pirmiausia, suraskit, kaip sakant, yra priežastis, vat yra sprendimas. Nu ir viskas puiku. Tai va, informacija, kad į kai būtų, ji turi, nu, vien žodžiu, jūs supratot tą mintį. Labai tikiuosi, kad tą mintim pasidalinsit, kad tai visgi, kaip sakant, bus grūdas, kuris jums bus prie dušės. Tam kartu tiek iki.